mes, mūsų universitetas, Klaipėdos universitetas, Vytauto Didžiojo universitetas ir Lietuvos edukologijos universitetas ir galimai dar pora universitetų iš Kauno. Galvojame apie universitetų klasterį, pirmiausia, turėdami tikslą Lietuvoje įkurti klasikinio tipo universitetą kaip atsvarą Vilniaus universitetui, tik tai veikianti kitokiais principais, tai yra tinkliniu būdu veikianti. Tokių principų veikiančių universitetų pasaulyje yra tikrai nemažai. Mūsų šitie žingsniai pirmieji ir siūlymai buvo teigiamai sutikti ministerijoje, ypatingai ministrės. Jie buvo teigiamai sutikti ir vyriausybėje. Jau yra sukurta ministerijoje darbo grupė. Iš universitetų į šitą grupę yra įrašytas tik Lietuvos universitetų rektorių konferencijos prezidentas profesorius Dainiūnas, VGTU rektorius, ir jį jau posėdžiavo. Mes kaip klasteriniai universitetai sutarėme, kad sukursime darbo grupę, į kurią įeis po 2 atstovus iš kiekvieno universiteto, po 2 atstovai iš ministerijos ir iš visų universitetų, kurie galbūt ateityje prisijungs prie klasterio. Šiandien jums bus pristatytas šito klasterio kūrimo memorandumas ir detaliau bus pasakyta, ką ten veiksime. Tai mano minėtos darbo grupės, kuri priims galutinius sprendimus einant į Seimą ir vyriausybę, posėdis įvyko, tačiau jokių realių rezultatų nepasiekta. Buvo prisiminta studijos apie tai, kad Lietuvoje užtektų 2 universitetų, kad užtektų 3 ir taip toliau ir taip toliau. Taigi, atsidūrę visų šitų realių pavojų akivaizdoje, turime imtis priemonių. Mažinti administravimo kaštus, glaudinti administracinius padalinius, bendradarbiauti padaliniai turėtų, administracinių funkcijų nedubliavimo, atsakomybės bei atskaitomybės detalesnio reglamentavimo. Kad pasiekti šitų tikslų, jau nuo rugsėjo 1-osios, netgi rugpjūčio mėnesį pradėjom galvoti, ką daryti. Kadangi fakultetų dabar veikiančių dekanai, tai yra 6 fakultetai ir 1 institutas, jokių realių siūlymų nepateikė, tada rektoratas, na ir aš kaip turintis įgaliojimus tai daryti, siūlome štai tokią pertvarką. Prašau į tuos pavadinimus, kurie užrašyti čia, žiūrėti kaip į projektinius ir tiesiog parašytos atėjus 1, 2, gal 3 minčiai. Tai yra apjungti kokią, kaip praktiškai tai bus daroma, tai yra ateities reikalas, pirmiausia reikia susitarti dėl procedūros, apjungti edukologijos fakultetą ir socialinės gerovės ir negalės studijų fakultetą. Jo pavadinimas galėtų būti ir toks, o galbūt ir kitoks, ir jame po šitos procedūros liktų apie 5-6 katedras. Toliau apjungti socialinių ir humanitarinių mokslų fakultetus ir menų fakultetą. Šitame darinyje būtų 7 katedros ir informacijos ir technologijos mokslų fakultetas, jame galėtų bendrai dirbti dabartinis IMESI ir technologijos ir gamtos mokslų fakultetas.
Tęstinių studijų institutą kaip specifinį mūsų universiteto padalinį, veikianti jau tinkle su kitų universitetų analogiškais institutais. Šitame projekte nesiūlom jungti jokį iš tų 3 darinių. Šitą mūsų Šiaulių universiteto mokslo institutą irgi palikti kaip atskirą padalinį. Ir tada universitete po šitos pertvarkos turėtume 5 akademinius padalinius. Kas būtų po šitos struktūros? Čia yra skaičiukai, kurie įrodo, kad pirmieji 2 fakultetai, negalės studijų edukologijos ir socialinių ir humanitarinių mokslų fakultetą, būtų daugumaž vienodo dydžio, 3 fakultetas būtų mažesnis. Jeigu žiūrėti šiai dienai studentų skaičius, tai pirmajame fakultete būtų apie 1000 studentų, antrajam socialiniai mokslai plus humanitarai apie 1300, o trečiajame būtų apie, jeigu nemeluoju, apie 600. Tai va čia tie skaičiai, kuriuos aš jums pasakiau, suskaičiavau pirmasis ne aš, o suskaičiavo ekspertai ir man kaip rektoriui pasakė labai paprastą tiesą. Atvažiavus užsienio ekspertam ir jiems sužinojus šitokius skaičius, strateginio valdymo pirmoji dalis, svarbiausia, akreditavimo dalis rektorių bus vertinta tikrai neigiamai, nes per tuos 3 metus jūs būsite nieko nepadarę. Mūsų ekonomistė kartu su finansistais suskaičiavo, kad vien šitų fakulteto apjungimas, šitos pertvarkos administracinis efektas, aš turiu omeny, koks efektas bus išraiška pinigais, kad bus mažiau dekanų, bus mažiau prodekanų, bus mažiau katedrų, bus mažiau aptarnaujančio personalo, jis bus suglaudintas, bus mažiau veikiančių studijų programų. Tas efektas yra labai paprastas, apie 16 000 eurų per mėnesį ir apie 190 000 eurų per metus. Šitie naujieji padaliniai būtų dislokuoti arba gyventų pirmasis. Taip kaip ir dabar yra Povilo Višinskio gatvėje 25, antrasis fakultetas Višinskio 38 ir 11, studentų kampas ir Aušros alėja 50, 3 pastatai. Na, o trečiasis, mažiausias fakultetas Višinskio 19 ir Vilniaus 141. Tai yra technologijos gamtos mokslų fakultetas ir tiesa dėl pastatų Povilo Višinskio 19 ir 23 jau aišku, kad Povilo Višinskio 23 mums po vyriausybės sprendimo, kuris galimai pasirodys kitą antradienį, nebe ateis dėl Povilo Višinskio 19, jo irgi labai nori Sauliaus Sodeckio gimnazija, tai ateitis jo irgi bus pakankamai improvizuota. Na, o tęstinių studijų institutas, kaip ir iki šiol, gyvuotų ir būtų Stoties gatvėje 11. Dabar, turbūt pastebėjot, kad lieka tušti pastatai esantis Architektų gatvėje. Kreipiausi su tarybos pirmininko ir kitų tarybos narių pagalba į profesionalus, kurie šiais laikais užsiima pastatų priežiūrą ir eksploataciją. Ir tokia pagrindinė išvada, kurią gavome, yra tokia, kad jeigu ir neatlaisvintume tų pastatų, o gyventume taip plačiai, kaip dabar, tai vien
įvairiausių orgtechnikos, tai yra jutiklių, nuotolinio valdymo, pastovaus šviesos nedeginimo, vandens ir kita poveikis mūsų universiteto biudžetui būtų nuo 77 iki 232 tūkstančių eurų per metus. Taigi, čia dar vienas didžiulis taupimo rezervas. Taigi, mielieji, kaip ir nebūtų skaudu, labai rizikinga, suprantu, kad kai kurie fakultetai egzistuoja nuo aukštosios mokyklos Šiauliuose atsiradimo įkūrimo dienos. Humanitariniai mokslai, matematika. Deja, šitų pavadinimų nebelieka mūsų fakultetų pavadinimuose. Ateina naujos idėjos, nauji pavadinimai. Bet yra toks jau laiko reikalavimas arba iššūkis mums, nes nieko nedarant rezultatai gali būti liūdni. Taigi, matyt, atėjo laikas priimti kardinalius sprendimus ir toliau trauktis nebeturime kur. Šitą klausimą svarstys ir tvirtins universiteto taryba spalio 14 dieną. Jeigu taryba pritars mano sprendimui, tada bus, nelaukiant nieko, sudarytos darbo grupės, kurios, mano sumanymu, iki gruodžio 1 dienos privalės parengti naujų padalinių strategijas. Šitas strategijas mes įrašysime jau, įjungsime į savianalizę. Po to prasidės naujų valdymo struktūrų šituose padaliniuose formavimo ciklas. Aš manyčiau, jis turėtų pasibaigti iki kito semestro pradžios. Na ir galutinis sutvarkymas jau persikelt į tas patalpas, kurios čia numatytos, turėtų įvykti per vasarą iki kitos rugsėjo 1. Galimai šį penktadienį turi būti Vilniuje ir šiandien jau turėjo būti Vilniuje. Ir tai, ką aš jums minėjau apie pirmųjų rūmų renovaciją ir technologijos ir gamtos mokslų fakulteto renovacijos įtraukimą į valstybės investicijų programą, įtariu, yra tokių žinių. Po senato posėdžio man vėl skambins juristas, galimai vienas iš tų projektų gali žlugti jau, arba jau beveik yra žlugęs ir ta informacija bus penktadienį. Taip, tai kviečiu visus rimtai pagalvoti. Aš tik pasakiau čia keletą tokių pagrindinių rezervų, kurie duotų apčiuopiamą naudą mūsų universitetui ir tam tikrą taupimą. Šiaip taupimui rezervų yra tikrai daug. Tikrai daug. Ir norim to mes ar nenorim, turėsime tai daryti. Tai ačiū už dėmesį ir